Taigi, sveiki visi, čia Makari LT ir aš dabar darau jums šeštą epizodą, beje, man, aš visą šitą žodį nufilmavau ir man neįsirašė garsas ir aš dabar turiu peržiūrėdamas iš naujo visą video kalbėt. Man nesveikia keista ir gali būt, kad dabar bus feilų, nes aš net neįsivaizduoju, ką aš čia ketinu daryt. Na, žinau, kad aš einu į dešinį ieškoti dykumos ir žinau, kad ten nerasiu. Rasiu tik vandenyną, taip kad gali palikt prasukti lygį vandenyną, nes nemanau, kad kas nors įdomaus bus per kelionę. Ir tiesiog prisikasiu smėlio aš kai kam. Na, kam, aš ruošiuosi dabar hard mode'ui, bus pasiruošimas, gal kokios 3 serijos ar 4. Ir žodžiu padarysiu visus dalykus, kurių aš dar nemanau, kad kad nors esu daręs, tai yra pasiruošiu hard mode'ui. Hard mode'ui pasiruošiu tam, kad pavyzdžiui, smėlio man reikės vienam dalykui, kad apsaugot namus nuo korupto ir halų plėtimos, nes hard mode ir koruptos ir halų plečiasi bet kur, kad yra nakmens, kad yra žodžiu visur. Ant smėlio yra visur. Taigi, ką man reikia smėlio? Aš iš smėlio pasidarysiu stiklo, o ant stiklo nieks nesiplečia ir aš darysiu aplink savo namus tokius 2 sluoksnius stiklo, galima sakyti. Padarysiu ir iš apačios, kad nesiplėstų pro apačią, nes visada būna po namais visokių tų koruptų ir halų, nes halų ir koruptas, du nauji tie atsispavlina kairiai ir dešiniai pusėjai ir jie eina susikerta link vidurio ir jie visada būna per vidurį, ten apačioj. Tai va, aš pasidarysiu iš stiklo tą sieną, čia radau aš meteoritą, kaip matot. Ir aš čia greitai prasuksiu, nežinau kada, man atrodo tuoj pagreitinsiu teisingiau. Ir na, tikiuosi nebus šitas video koks nors ten išskirtinis, kad labai blogas, suko.
Taigi, aš čia parbėgau namo, nes mane pulo goblinai. Ir dabar bus žiaugių akimirkų, bus ir gerų akimirkų. Štai goblinai, galiu pasakyti, buvo labai stiprų. Jie netgi turėjo bossą, pamatysiu. Aš jį vos įveikiu. Ir galvojat, nebūna bossų, bet atrodo būna. Pamatysim. O dabar aš tiesiog kausiu su jais, kaposiu visus juos. Jie kapos manęs nelabai, bet NPC labai. Mirs beveik visi. Liks du, gal 4 ateis ten gyvi. Man atrodo 4, po to ateis vėl 5, 6. Ir gausiu raudoną kepurę šlėtyjus. Jie čia sulaužė duris. Visiškai išlaužė. Dabar aš pamačiau harpūną, jis nedėjau, aš jau visą laiką norėjau pasimt, tik aš neturėjau vietoj ko jį įsidėti. Tiesiog po to bandžiau ką nors išsiimt va šitoj va vietoj, kur aš dabar esu. Ir man tiesiog nepavyko. Atrodo rama, bet va, armijos pūsta iš šonų. Ir man tai čia nieko vyk. Mano gyventojam nekas. Nes jie irgi damage'o daro kaip ir normaliai. Taigi, praeitą kartą mirė goblinas. Ir dabar štai čia yra goblinų kerštas. Ir aš atsiprašau goblino savo, kad nužudė į tos mimikos. Ir jis dabar nužudys beveik visus. Štai. Ir aš čia supykau. Įsitraukiu mini šarką ir pradėjau šaudyti, kaip, ką žinau, kaip su mini šarku. Ir bėgau toliau nuo namų, nes juos čia žudė, kapojo ir šaudė. Ai, tiesiog bėgau. Ir štai, aš jau pabėgau. Nepabėgau, o atsitraukiau nuo namų. Kaip matot, medžiai jau visi užaugę beveik. Žodžiu. Į manęs strėlių ne vienos nepataikė, gal... Ai, kelias pataikė, jau prisimenu. Bet vėliau. Nes čia jie dar kliši buvo. Tiksliau pataikė kažkokį ten... rutuliuką va šitą va. Atėjau. Įtraukiu savo tariamą į zapinatorių. Nes tai... gėvesnis zapinatorius versijai tiesiog. Ir susirinkau daiktus. Jau, greitai bus bossas. Pamatysit pagaliau goblinų bossą. Jūs ko gero niekada jo nematė. Žinau, ir aš buvau nematęs jo, niekada. Tačiau dabar bus, jūs jį pamatysit. Nebėjo, kad čia joks nemodus. Čia paprasta, nemodinta terarija. Ir tai bus žiauru. Štai. Ar matėt, aš įveikiau bossą. Šičia buvo sunkiausia mano kova. Nežinau, kaip man pavyko jį įveikti, bet vis tiek. Aš džiaugiuosi, kad aš įveikiau jį ir dabar aš čia kažką darau. Nežinau, ką aš čia norėjau daryti, bet kiek pamenu, aš po to ėjau į kairę į dykumą. Taip kad, nežinau, aš gal jau greitai čia prasuksiu kažkur.
Man atrodo, jo bus pasukimas, įjungsiu mimikas kelias. Ir bus prasukimas. Tik nežinau kada. Aš dar kažką pasidarysiu. Ai, pasidarysiu purple face blade kažkokį. Nes aš turiu ametisto, o ametistas pats pigiausias iš visų tų brangakmenių. Ir dar visai normali spalva. Ir toliau aš dar pasidarysiu kažką. Va, šliotierius atėjo. Šliotier. Toliau. Aš toliau pasidarysiu stiklo. Ir kitam epizodui tik jis pamatysit, ką aš jį naudosiu. Dabar aš tiesiog prisidarau dar smėlio, čia pasiėmiu iš čia to smėlio, paieškau kitur, nieko čia nerasiu, nes žinau jau, kad nerasiu ir eisiu ten sukdamas ten šoną, sukdamas video. Nu, greičiau tiesiog, negali jisai, nemanau. Ieško to smėlio, nu, žinau, kad nėra. Galėtume sukraftinti stiklą. Nu, taigi nerasis jos jokio smėlio. Ar iš čia susidėt nori? Tiesingiau aš, ar aš čia susidėt nori? Jo. Visokius brangakmenius susidėjau. A, man jau nuobodu žiūrėt. Na, bet nieko. O, jau pagreitinau. Tai, dabar,